Tada Mozė ir Izraelitai giedojo viešpačiui šią giesmę. Aš giedosiu viešpačiui, nes išlovingai nugalėjo. Nugramzino į jūrą žirgą ir vežėją. Viešpats mano jėga ir giesmė, jis mane išgelbėjo, aš jį garbinsiu, jis mano dievas. Aš jį aukštinsiu, jis mano tėvo dievas. Viešpats yra galiūnas. Viešpats jo vardas. Faraono kovos vežimus ir kariuomenę nubloškė į jūrą, Nendrių jūroje paskandino jo geriausius vadus. Bedugnės vandenys juos užlėjo, jie nugrimzdo į gelmes, kaip akmuo. Tavo dešinė viešpatie, nuostabi tavo jėga, tavo dešinė viešpatie, tavo ranka viešpatie triuškina priešus. Savo didybės šlove nugalėjai priešininkus, išlėjai savo įniršį, kuri surijo juos, kaip ugnis surija šiaudus. Tavo nirtulio dvelktelėjimu susitelkė vandenys, ir bangos iškilo tarsi pylimas. Bedugnės vandenys sustingo viduryje jūros. Priešas sakė, vysiosi ir pasivysiu, pasidalysiu grobį, pasisotinsiu. Įsitrauksiu kalaviją, mano ranka juos sunaikins. Bet tu papūtei savo vėjo ir jūra juos užlėjo. Jie nugrimzdo tarsi švinas į gilų vandenį. Kas tarp dievų tau lygus viešpatie? Kas kaip tu nuostabus šventumu? Baisus darbų šlove, darantis stebuklus. Kai ištiesiai savo dešinę, žemė juos prarijo. Savo ištikimą meilę vedėjai tautą, kurią išpirkai, savo gale juos lydėjai į savo šventąją buveinę. Tai girdėdamos drebėjo tautos, skausmas apėmė Filistijos gyventojus, Edomo vadus pagavo išgastis, drebulys apėmė Moabo galiūnus, nutirpo iš baimės visi Kanano gyventojai, juos apėmė siaubas. Tavo rankos galybė, jie nutilo kaip akmuo. Kolei praėjo tavo tauta viešpatie, kolei praėjo tauta, kurią išpirkai. Tu juos įvedėjai ir pasodinai savo paveldo kalne, toje vietoje viešpatie, kurią padarėjai savo buveine. Toje šventykloje viešpatie, kurią pastatė tavo rankos. Viešpats karaliaus per amžių amžius. Kai faraono žirgai, kovos vežimai ir vežėjai įžygiavo į jūrą, viešpas užvertė juos vandenimis, o izraelitai perėjo per jūros vidurį sausą žemę. Tada pranašė Mirjama, Arono sesuo, paėmė į rankas būgnelį su žvangučiais. Visos moterys išėjo paskui ją rankomis muždamos būgnelius su žvangučiais ir šokdamos ratelius. Mirjama užgiedojo. Gėdokite viešpačiai, nes išlovingai nugalėjo, nugramzino į jūrą, žirgą ir vežėją. Nesunkiai atpažįstame giesmės elementus, kuriuos neseniai ir girdėjome velyknakčio pamaldose apie nugramzdintą vežėją, vežimą, žirgą, persekiotoje prisiminimą. Ir aišku, prisiminimas tas veda mintimis į mūsų pačių krikštą. Ir čia, nuo pirmos eilutės, mes matome tokį poetinį šlovinimą Dievui. O 13-18 eilutė, tokia pranašystė. Aišku, Biblijos kritikai gali sakyti, kad viskas buvo sukurta vėliau, kad jau kai jau viskas įvyko, mes skaitome kaip pranašavimą, kas laukia Izraelio tautos, kuri dar visiškai ką tik perėjusi Nendrių jūrą ir dar jai viskas prieš akyje, tačiau garsas apie ją sklinda tautose ir iš tiesų tai, kas išpranašauta, tas ir įvyks. Ir kas kūrėjas yra šios giesmės? Tada Mozė ir Izraelitai giedojo viešpačiai. Galime sakyti, kad Mozė ir Izraelitai. Bet
Teisingiau būtų pasakyti, kad tos šlovės kūrėjas yra pats viešpats, pats Dievas įkvėpia, šventoji dvasia įkvėpia tokį šlovinimą. Ir toks šlovinimas jis ne tik patiems izraelitam svarbus ir ne tik Mozė, jis turbūt svarbesnis yra ir buvo visai žydų tautai iki šių dienų ir visiems tikintiems žmonėms iki šių dienų. Kaip pavyzdys, kaip iš tiesų reikia Dievą garbinti, kaip jį reikia šlovinti. Ir būtent Dievo darbai, Dievo palaikymas ir įkvėpia šlovinimą. Ir mes 118 psalmėje turime: Teisiųjų palapinės aidi džiugia pergalės giesme, Viešpaties dešinė davė mums pergalę, išaukštinta Viešpaties dešinė davė mums pergalę. Matome irgi įkvėptas toksai garbinimas. Ir Izaijo 12 skyrius. Ta diena tu sakysi, ir čia jau pranašysti. Ta diena tu sakysi, dėkoju tau Viešpatie, nors buvai įpykęs ant manęs, nugrėžiai savo įniršį ir paguodėjai mane. Dievas tikrai yra mano išganimas, aš juo pasitikiu ir esu be baimės, nes jis mano tvirtybė ir mano giesmė, jis mano gelbėtojas. Džiaugdamiesi semsitės vandens iš išganingųjų versmių, tą dieną sakysite, dėkokite Viešpačiui, šaukitės jo vardo, garsinkite tautoms jo darbus, skelbkite, koks iškilus jo vardas, gėdokite Viešpačiui šlovės giesmę, nes jis padarė nuostabų darbą, tai žino tai visa žemė, krykštauk ir džiūgauk Siono mieste, nes iškilus tarp jūsų yra Izraelio šventasis. Ir čia jau po 100 metų yra giesmė. Ir laikų pabaigoje mums parodoma jau pergalė bažnyčios ir mūsų Viešpaties apreiškimo Jonui knygoje 15 skyriuje 3 eilutė. Jie gėdojo Dievo tarno Mozės giesmę ir avinėlio giesmę. Kartais mes tą išleidžiame taip, štai Dievo tarno Mozės giesmė tai yra pradžia į išėjimo knyga. Ir ta Dievo tarno Mozės giesmė apie pergalę mums rašoma, kad bus giedama, yra giedama amžinybėje. Ir tuomet dalis matytos giesmės, kuri yra jau giedama arba kuri bus giedama: didingi ir nuostabūs tavo darbai Viešpatie visagali Dieve, teisingi ir tikri tavieji keliai tautų valdove. Taigi matome, kad Dievo tarno Mozės giesmė, ta, kurią skaitome išėjimo knygoje, ji bus giedama, ar jinai, mes nežinome melodijos, aišku, jos, galbūt kiek angelai bus modifikavę, o gal kaip tik perėmė iš to, kas galbūt ir girdėsime tą patį skambesį, kokiu Izraelio tauta giedojo perėjusi raudonąją arba Nendrių jūrą. Štai būtent tas spontaniškas šlovinimas, tikras, gyvas garbinimas ir garbinimas Dievo už ką? Už tai, ką jis padarė. Nes tauta ir Mozė ir jo tauta, jie neapgėda savo darbų, jie neapgėda savo išgyvenimų, jie apgėda Dievo darbo, kuriuo jų akis patyrė, jie džiaugiasi, aišku, tai yra džiaugsmo giesmė, bet jie gėda ne apie save. Labai įdomiai yra Liuteris parašęs, ir tai yra susiję ir su šia vieta, be galo yra ir, sakyčiau, nestandartinės Liuterio mintys. Gal čia grubiai išdėstyta ir ne viskas, tačiau pagrindinė mintis yra tokia. Jeigu nori būti Dievo dirbėjas, lietuviškai sakytume dievdirbys, taip, su pasigdaryti Dievą, ateik ir klausykis.
Jis nori išmokyti tave meno, kad tu nenuklystum ir nepasigamintum stabo, bet tikrą Dievą, koks jis yra. Tai nereiškia sukurti dievišką prigimtį. Ji yra amžina ir pasiliks nesukurta, nes, na, žinome, Dievo prigimtis Dievas nėra sukurtas. Tačiau pasidaryti jį Dievu tau, kad jis tau būtų tikras Dievas, kaip jis yra tikras Dievas pats sau. Išmok jį prisiminti. Tai yra, kas buvo pasakyta pamokslu, garbinimu, pagarba, klausimu ir dėkojimu už malonę, apreikštą mums Kristuje. Kai tai įvyksta, tu pasidarėjai jį tikru Dievu sau. Ir tokį išpažinimą tu patvirtini jo dieviškąją. Ir tokiu išpažinimu tu patvirtini jo dieviškąją šlovę. Tiesa, toks pamaldumas ar toks garbinimas, jis praranda spindesį. Ir jis visiškai nemalonina mūsų akies pagal kūną, bet pripildo širdį, kurios negalėtų pripildyti nei dangus, nei žemė. Toks garbinimas ir gėdojimas Dievui yra toks pat, kaip Dievo puošimas ar dekoravimas. Ir jis yra aprašytas Mozės giesmėje. Tai mano Dievas ir aš jį garbinsiu, mano tėvo Dievas ir aš jį aukštinsiu. Žiūrėk, čia tau pasakojama, kaip padaryti tavo Dievą gražų, papuošti, išgražinti, nutapyti jį pačiu gražiausiu būdu, uždėti jam vainiką ir karūną, papuošti jį segėmis ir grandinėlėmis. Ir tau nereikia tam nei pinigų, nei bronzos, bet turi tikėti visa širdimi ir garbinti jį savo burna, klausytis savo ausimis jo garbei ir šloviai ir visa daryti visą, kas aukščiau pasakyta. Na, sutikime, labai įdomi mintis. Ir čia Liuteris kalba aplinkoje, na ir mums ta aplinka nėra svetima, kurioje mes gyvename, tai tapyba, drožyba ypatingai, kur ir tas ir pavadinimas, ne, dievdirbystė yra. Bet kaip Dievą mes galime, kada Dievas yra iš tiesų papuošiamas. Dievas papuošiamas šitam pasaulyje yra per garbinančius žmones. Ir čia susiję labai su Liuterio paaiškinimu, kaip katekizmo paaiškinimu maldos Tėve mūsų. Tėve mūsų, kuris esi danguje, tiesie šventas tavo vardas, ir kaip Liuteris paaiškino, mes žinom, kad Dievo vardas ir taip yra šventas, bet kad jis būtų šventas tarp mūsų, mes prašome. Tie ateinie tavo karalystė, mes žinom karalystę, bet kad jinai būtų tarp mūsų ir valia, paskui Dievo valia ir taip yra gera, bet kad jinai būtų tarp mūsų. Ir štai Dievas papuošiamas yra pasaulyje per jį garbinančius žmonės, per tos, kurie išgirsta jo žodį, per tos, kurie jo žodį vykdo ir kurie jį tinkamai garbina už tai, ką jis yra padaręs. Ir čia nelabai sutampa su religija. Mūsų, kai žmonės įsivaizduoja, kad prie to, ką Dievas yra paliepęs arba ką Dievas yra padaręs, jeigu mes dar kažką pridėsime, kad Dievui tai labai patiks. Galbūt patiks, gal ir ne, bet daug dalykų mes darome dėl savęs. Mes darome dėl... Jis yra tas, kuris yra mūsų religinio, kaip tai be gyvenimo centre ir viskas yra daroma ne Dievui. Mums. Dievas, ir kai vokiškas pavadinimas pamaldų, Gottes Dienst, mes dažniausiai tai galime versti, kad tai tarnavimas Dievui, bet Gottes Dienst yra ir kita, iš kitos pusės. Iš tiesų tai yra Dievo tarnavimas mums. Dievas ateina kaip tarnas ir mes tinkamai priimame jį ir tinkamai pagarbiname, kai visų rimtumų įsiklausome. Ir
Prisikėlęs Jėzus, ką jisai daro su mokiniais? Jis visada priekaištauja, kodėl jie nerimtai žiūrėjo į tai, ką jisai sakė. Ir kodėl nerimtai žiūri į šventąjį raštą. Jis nieko nesakė jiems, žinote, 4 kartus per dieną sukalbėkite Tėvę mūsų, tada truputėlį vėliau jau atsiras bažnyčioje tikėjimo išpažinimas, tai ir šitą dar pridėkite. Tada žegnotis reikia tais pirštais, o ne kitais, ir žiūrint į tą pusę ir ne į tą. Ir nieko jis to nepasakė. Koks priekaištas buvo, kodėl netikite? Tuo, ką aš jums sakiau, ir kodėl netikite, ką sako, ką rašo apie mane Mozė ir pranašai. Ir tas galingas darbas, kurio Dievas išvedė Mozę ir Izraelitus, ir prisiminkime, jie ką tik murmėjo. Ką tik prieš pat išvedant, jiegi nepasitikėjo nieko, nei Dievu, nei Moze, ir sakė, mums geriau, ar kapams vietos nebūtų buvę Egipte. Taigi jie Moze ir visi garbina, štai ką Dievas padarė. Ir čia Liuterio tas, aišku, tokia kalba truputėlį, jinai ir perkeltinė, ir šiek tiek su tokiu jumoru Liuteriui būdingu, ir jinai sielovadinė, tai nėra dogmatinis raštas, nes kiti gali pasakyti, o žiūrėk, Liuteris sakė, Dievą gaminti. Bet iš tiesų, kaip, ar mes norime Dievo skulptūrą ar paveikslą kažkokį daryti, bet iš tiesų gražiausiai papuošiamas yra per žmonės, kurie jį rimtai žiūri ir jį garbina. Tokia, manau, įdomi mintis ir mums prie šito Mozės garbinimo verta prisiminti ir apie save. Kaip, koks Dievas yra per mūsų darbus, per mūsų žodžius, per mūsų laikyseną, koks Dievas yra šiame pasaulyje. Dievo esmė nepasikeis, jisai koks buvo, toks yra, bet ten, kur mes krikščionis esame, kaip Dievas atrodo. Ir čia jau temų yra daug, yra temos. Yra tai, kas matoma kitų akimis, taip pat tas, kas yra mūsų širdyse ir prote, ir ką mes kartais ir nepasakome, bet norėtume labai pasakyti šiame pasaulyje, ar savo artimiesiems, ar svetimiesiems, ar pavaldiniams, ar vadovams, ar šalies valdovams mes norėtume daug, kartais negalime arba nedrįstame, bet iš tiesų širdyne visada yra tokia taika. Ir dažnai mes esame teisėjai. Ir dažnai mes ir labai mylime savo valią, labai mylime savo tikėjimą, labai mylime savo garbinimą. Ir čia skiriasi, matom, tas Liuterio pasakymas dar kuo skiriasi nuo tokio šlovinimo, kuris yra daugiau nukreiptas į mano paties širdį. Arba kuris galvoja, aš garbinu, aš šlovinu, aš, o čia yra Dievas. Mozė kalba apie Dievą, tas toks, na labai, ir Mozė kalba apie Dievą, ir čia ir Liuteris, kad Dievo žodis, kai jis yra priimamas, ir kai Dievas garbinamas dėl to, ką jis padarė Kristuje, štai yra tikrasis, tai, ir kad Dievas būtų man Dievas, ne kažkur toli, mes ir taip žinome, kad jis yra, ir velniai žino, kad jis yra, bet velniams jis nieko ir. Jis yra didžiulė nelaimė, bet svarbu, kad man būtų tas gelbstintis Dievas ir jis toks yra. Ir Izraeliui, dar prieš perbrendant jūrą, pereinant, jis dar buvo Dievas toksai, kuris visiškai neaiškus, lyg ir gelbėjo, lyg ir padarė bausmes Egiptui, bet paskui lyg ir paliko, bet štai jau dabar jis patvirtino mums, tas toksai yra. Kristus yra tas, kuris taip yra padaręs. Kristus, kuris tokį išgelbėjimą yra dovanojęs. Ir trečioje eilutėje mūsų vertėjai labai politiškai, korektiškai yra išvertę. Rupšys, aišku, aš su visa pagarba ir labai, labai geri vertėjai, ir tačiau norėjo turbūt, ir kad skambėtų gražiai, Viešpats yra galiūnas, Viešpats jo vardas. Mes susidurėme su noru čia ne tik tai lietuviškų vertėjų, bet pasitaikančių, kad tokį padaryti iš tokios pacifistinės perspektyvos išversti. Iš tiesų skamba tie žodžiai hebrajiškai žymiai paprasčiau. Hebrajiškai yra iš milhama, iš yra vyras, karo. Na,
yra karo vyras. Tai yra karys, bet ne tik kad karys, kuris reikiuoti, bet karo vyras, karys, kuris yra tikrai iš tiesų galiūnas, bet būtent kariauti galiūnas. Ne tik galiūnas gali būti, jisai platesnės, gali būti, kad žmogus, kuris turi ten fizinę galę ir didžiulę ir dalyvauja galiūnų konkursuose. Irgi galiūnai yra, bet čia yra karo. Ir mes jau skaitėme praeito skyriaus skaityto, 14 skyriaus 14 eilutėje. Ir pasakyta, pats viešpats kovos už jus, o jūs nutilkite. Mozė žodžiai, pas viešpats kovos. Taigi viešpats išeino kovoti už savo žmonės, jis kovoja už savo tautą. Ir čia susidurėme su didžiuliu tokiu iššūkiu postmodernios visuomenės mūsų, ir modernios turbūt, bet postmodernios tikrai apie ką daryti, kai atsiranda krikščionybėje karo tema. O čia viešpats, mes matome, kaip viešpats pritaria teisingiams karams ir ne tik pritaria, bet jis tokiame teisingame kare ir pats dalyvauja. Ir tai prieštarauja mūsų kai kada tokiam, aišku, ne iš blogo kylančiam supratimui, kad karas yra vien žmonių užsiėmimas ir kad galima turėti visuomenę, sukurti visuomenę nekariaujančią, sukurti visuomenę, kuri gali taikiai gyventi ir taikiai spręsti problemas. Bet Dievas šito, mes iš Biblijos to nematome. Ir kalbant apie kovas ir karą, pirmas dalykas, iš kur prasidėjo karas. Tai pirmoji tai buvo šetonas, yra karo pradininkas. Iki šetono karas neegzistavo. Ir pirmiausia, tai ir konfliktai yra dviejopi. Vienas yra konfliktas, mes esame įtraukti į konfliktą vertikalų, nes mes iš savo prigimties nemėgstame Dievo, nemėgstame jo šventumo ir mūsų kūnas, mūsų siela, mūsų puikybė visa esme, nors mes to ir nepripažįstame dažnai, bet kaip ten, nepriklausome nuo to, ar mes pripažįstame ar ne, bet mūsų esybė prieš Dievo kovoja. Mes esame maištininkai kartu su šetonu prieš Dievą. Ir kita dimensija yra horizontali ir mes kovojame vieni su kitais. Ir ta kova jau prasidėjo rojaus sode ir kad ta įtampa bus pradžios knygoje, 3 skyriaus 16 eilutėje buvo pasakyta, o moteriai jis tarė, aš padauginsiu tavo skausmus per nėštumą, skausme gimdysi vaikus, bet aistringai geisi savo vyro, o jis valdys tave, taigi įtampa. Ir kai Dievas paklausė, kodėl tai padarė, tai prisimena moteris, kurią tave man liepia valgyti, o žodis, kuris buvo Adomui patikėtas, tai kad jis turėjo ir paskelbti tą žodį, ir perduoti, tai žinoma, jis atsakomybės neprisijėmė ir kad jis pas nepapasakojo, kad negalima to daryti, kas jam buvo patikėta, jisai ir jau suvertė. Taigi su nuodėme ateina iškart konfliktas tarp žmonių. Ir žmonės visuomet kaltina, ne visuomet, bet dažnai kaltina vieni kitus. Ir mes kaltiname vieni kitus, kai mums gyvenime kažkas nesiseka. Tai tėvai vaikus, vaikai tėvus, darbdaviai, darbuotojai darbdavius, valdžia piliečius, piliečiai valdžia, kaimynai kaimynus. Ir nuotaikos nėra, tai visadagi mes tada, kas gauna mūsų nenuotaiką, tie, kurie yra arti, ar ne. Ir nesvarbu, kas kaltininkai, ir mes tame gyvename. Tai ir tas dvasinės toksai, kad kova su šėtonu atėjusi, mes esame jos liudininkai ir dalyviai nuo ryto iki vakaro, kiekvieną gyvenimo dieną. Ir čia dar padomo ir Jėvas, kad būtent kovoja tie, kurie yra sujungti, kurie yra kaip ir vienas kūnas, ir jie vis dėlto gyvena, pasakyta, gyvens nuolatinėje įtampoje ir nuolatinėje kovoje. Ir karai
Pagal šventąjį raštą karai kils tarp žmonių visą laiką, kol mes gyvensime pasaulyje. Štai bet kokia kalba apie tai, kad karas baigsis kažkokiu tai būdu, kad žmonės patys bus pajėgus išspręsti konfliktus, tai yra utopija ir šiame pasaulyje to nebus, kadangi du dalykai visuomet yra, to turime prisiminti, kad pasaulis yra puolęs ir šiame pasaulyje veikia šėtonas ir veikia aktyviai. Ir velnės yra pirmasis tas žudikas ir jis visuomet skatins, visą laiką skatins mumise neapykantą ir visuomet skatins mumise žudimą. Ir pats Kristus yra pasakęs, ar Jėzus buvo sakęs, kad išnyks karai pasaulyje. Jis to niekada nesakė. Ką jisai sakė? Girdėsite apie karus ir karų gandus. Žiūrėkite, kad neišsigastumėte, nes reikia, kad visa tai įvyktų. Arba čia buvo iš Mato, arba panašiai iš Luko, iš Morkaus, bet ir Lukė panašiai dar yra, pagal Morkų. Išgirdę apie karus ir karų gandus, nenusigaskite. Reikia, kad tai įvyktų, bet dar negalas. Taigi visas pasaulis visuomet bus karuose ir pats viešpats pasaulio atpirkėjas. Ir tas Dievas ir žmogus, jis pats tą apie tai mums pasako. Už tai bet kokios kalbos, kažkokiu tai būdu kažkas susitars, kur nors kokiose nors jungtinėse tautose ar kažkur ir staiga pasikalbės ir nebebus karo, mes matome, kad nieko niekada nepavyksta ir negali pavykti iš esmės. Ir vienintelės karų pabaiga atsiras, kai Jėzus sugrįž savo šlovėje ir kada padarys jau galutinį galą šėtono valdžiai. Ir kai bus naujas dangus, nauja žemė, karai liausis ir jau daugiau jų nebebus. Ir kokia problema yra su religijom, filosofijom, mokymais, idėjomis, kad pasaulis yra įmanomas be karų ir taikoje, arba kitaip sakant, pacifizmas tas toksai, kad mes dabar išmeskim ginklus ir dabar karo nebus, mes tai išmesim, o kas šalia, ar išmes ginklus ar ne, neaišku, ir turbūt, kad ne. Ir tai trins rankomis sakys, kaip gerai, gerai, meskite. Dar. Bet kodėl tai yra klaida? Nes du dalykai yra ignoruojami. Ir juos ignoruojant visuomet bus klystama, kai atmetamas visiškas žmogiškos prigimties sugedimas ir kai atmetama šėtono veikla šiame pasaulyje. Ir jeigu manoma, kad žmoniją galima pakeisti protu ir žmonės bus protingi ir bus geri, mes matome labai daug protingų žmonių, kurie yra be galo blogi ir kurie yra ir šiekim, kokie puikūs ginklai kuriami, naikinimo priemonės, propaganda kaip kuriama, taigi protai, protingi žmonės tą daro. Kaip matome, kaip apsiskaičiusios tautos gali sužvėrėti ir visai paskui žvėris nusekti ir neapkęsti žmonių. Taigi nieko padaryti negalima ir niekomet nebus galima. Kristus kovoja. Dar mes, kai su kova, tai turime prisiminti, kad Kristus yra kovotojas. Ir kai mes skaitome išėjimo knygą, kai skaitome, kaip Dievas ne tik išėjimo Senojo Testamento raštus, kaip Dievas kovoja už išrinktąją tautą Senajame Testamente, kaip Jis įsitraukia, galim šių laikų terminologijai, kokį čia karą Dievas įsitraukia, išvadojamasis tautinis judėjimas, ne, nacionalinis judėjimas, nacionalinis karas ir į tokį tautinį judėjimą Dievas įsitraukia ir jisai kovoja už savo tautą. Tai mums dar svarbiau, kad Dievas įsitraukia į visų žmonių dvasinę kovą.
į dvasinį ir jis nugalėjo ir jis fiziškai įsitraukė į tą karą ir tas ir Jėzus nugalėjo mirtimi ant kryžiaus. Ir tai, kas buvo, atrodė Šėtono pergalė ir Šėtono pergalės įrankis kryžius tapo Šėtono pralaimėjimo įrankiu ir Kristaus pergalės įrankiu ir mirties pergalės ir Kristaus pergalės įrankiu prieš mirtį. Ir jeigu nebūtų šios kovos, Jėzaus kovos ant kryžio, žinoma, mes būtume visi pasmerkti gyventi, atskirti jie nuo Dievo ir pragare. Ir taip kaip pranašystę skaitome išėjimo knygoje, kaip kai štai Izraelio tauta eina, kad Izraelio tautai bus lemta jau paveldėti žemę, taip per Kristaus kryžio mes esame tos esame pažadėtosios žemės amžinybės paveldėtoje. Tai, ką buvome praradę, iš kur buvome iš Dievo artybės ištremti, ir dar didesnė dalis, negu buvome, negu Adomas ir Ieva prarado, mes dar didesnę dalį turėsime, nes iki tol mes taip nebuvome pagerbti, bet dabar esame, nes pats Dievas yra tapęs žmogumi. Žinoma, tos kovos, jau tos didžiosios kovos yra labiau aprašomos Jozuės knygoje. Kai kas mokslininkai mėgsta sakyti, kad tai yra šeštoji Toros knyga, Jozuės knyga. Ir visiškai teisėtai tai, nes būtent ten aprašoma, kaip į Kananą jau tauta įžengė ir kiek su kokiomis tautomis pagonių tautomis susiduria ir kokios kovos jų laukia ir kokiose kovose jie laimė, bet visur yra pats Dievas juose. Ir kas yra svarbu, kad visos kovos laimimos ir pačiai Izraelio tautai yra labai svarbu prisiminti, kad visos kovos yra laimimos, nors jie ir kovoja, kai kada ir nekovoja kova laimima, kai kada tokia kova yra ir nelaimima, nekovojama. Tačiau visą laiką tai yra laimima ne kalaviju, ne ginklais, ne kažkokia karinė jėga, bet visuomet Dievu. Dievu. Ir Dievas pats dalyvauja. Ir jisai jau po kurio laiko Jozuės knygoje mes skaitome, kad apie vieną iš pergalių, ir labai įdomią pergalę, kur sako, pasiunčiau pirmą jūsų širšes ir juos anos du amaritų karalius nuvarė jums nuo kelio jos, o ne tavo kalavijas arba lankas. Štai ir lyg ir izraelitai turėjo tuo metu galvoti, kad mes tokie baisūs esame, tokie, kad mūsų nusiganda, bet sako, štai širšės buvo. Buvo atėjusi nelaimė. Nelaimė, kuri kažkaip užpuolė ir nuvijo. Todėl jūs negalvokite, kad jūs nusivijote. Štai Dievas dalyvauja. Ir Dievas dalyvauja tokiu nuostabiu būdu, kad žmogus kai kada nepamato ir nesuvokia. Ir ta žmogaus nematymas ir nesuvokimas ir mums yra būdingas, kai mes galvojame, kad dvasinė kova mes kovojame ir dvasinėje kovoje mes galime kažko pasiekti. Ir kai kada žmogus gal štai aš dabar daugiau meldžiuosi, ar ten daugiau pasninkauju, ar daugiau skaitau, aš. Viešpats kovoja, šventoji dvasia kovoja. Žinoma, kad Dievas ateina ir Dievas džiaugiasi, kai žmogus trokšta su juo būti ir Dievas palaimina, bet ta kova yra dvasinė kova, yra dvasios kova. Ir būtent, bet Dievas visada eina pirmas, mūsų išganime, Viešpats yra tas karys. Ir už tai, kaip esame jau kalbėję ir nesinori daug kartoti, bet būtent, kai Jėzus yra vaizduojamas toksai tvirtas kenčiantis žmogus, tas yra geras vaizdavimas na, ryšto, Dievo ryšto nugalėti ir Dievo ryšto kovoti, nes jis kovoja. Jis kovoja prieš mirtį, jis nugalė mirtį savo jėgą ir tai yra būtent tas, jeigu galim sakyti, tokio
galiūno ženklas ir jis kovoja ne už save, ne dėl savo kažkokių ambicijų, bet tai yra ir meilė kartu, ir meilė galybė, kada jis savimi savo kryžiaus auka užtoja savo tautą, užtoja mylimus žmonės. Prikaldami, prikalant jį buvo prikalti mūsų skolos raštai ant kryžiaus. Ir buvo sunaikinti mūsų skolos raštai. Taigi tas galiūnas regimas mums yra, kuris kovoje, kuris jau nugalėjo, bet kuris ir mūsų kovoje dalyvauja, yra pats Jėzus. Ir jo, ir Dievo noras kovoti ir nugalėti yra, kas lemia begalinę meilę žmonėms. Tai yra pats pagrindas, begalinė meilė žmonėms. Ir per jis kartu myli žmonės, ir per tą tokią meilę, per kurią jis viską dovanoja, ir pergalės dovanoja, jis ir tą meilę ir parodo, jis tuo metu, tuo pačiu būdu jis parodo savoje šlovę. Yra teologiniai terminai, ne vien teologiniai, bet teologiniai tokie du, ir kurios nebūtina įsiminti, bet jūs galite jos kai kada ir sutikti, yra monergizmas ir sinergizmas. Taigi sinergizma turbūt kaip sinergija, kas su kokiais nors projektais esate susidūrę, turbūt esate matę ir skaitę ir girdėję, tapo jau, man atrodo, Europos Sąjungos daug, kai kuriuose projektuose visokiuose ir sinergija. Tai turbūt reiškia bendradarbiavimą taip įvairių lygių, ten arba juridinių asmenų, arba juridinių ir fizinių asmenų, arba įvairių valdžios bendradarbiavimą, kai ten kas nors didesnis su mažesniais dirba ir padaro kažką gerą. Tai yra toksai sinergija. Bet turbūt nėra, ar esate susidūrę kur nors valdiškose įstaigose su žodžiu monergija. Turbūt tokio nėra monergija. Tai va, bet yra sinergizmas, o teologijoje monergizmas irgi labai svarbus ir tai yra liuteronų teologijoje tai irgi labai svarbus terminas, nors ir kitos bažnyčios turi, bet liuteronybėje tai yra vienas iš tokių svarbių, nes būtent ta idėja, kad mūsų išgelbėjimas nėra bendradarbiavimas. Dievas nebendradarbiauja su mumis, mus gelbėdamas. Jis mus gelbsti. Užtat mono. Tai nėra nu, stipraus Dievo ir biškį silpnesnio manęs, bet irgi, kuris galiu šitą padaryti, mes kartu kažkaip susitarę, susikooperavę, nugalime mirti, šėtoną, nuodėme ir kažką pasiekėme neblogų. Dievas pasiekė, nes mes negalime nieko iš savęs padaryti, mes galime tik būti priėmėjai, išganimo dovanos, priėmėjai pergalės. Mes galime tik džiaugtis ir dėkoti Dievui už tai, kad jisai pergalė mums yra dovanojęs. Tai už tai yra mokymų, kad tai yra bendradarbiavimas. Yra krikščionybėje ir jie yra, tie mokymai yra paplitę, bet jeigu liuteronų bažnyčioje, tai mes manome, kad ir išpažįstame, kad Viešpats yra kovotojas. Ir jis pergalę pelni, nes mes neturime šitame jokių įrankių. Mes pirmasis įrankis, kurį turėtume turėti, tai būtų mūsų pačių teisumas, taip, kuris lemtų mūsų galę, kad kiek mes esame teisūs, tiek mes esame galingi ir kur tas mūsų teisumas yra. Arba tikėjimas, jeigu mes galim sakyti, kad aš turiu tvirtą tikėjimą, Jėzus yra sakęs apie tvirtą tikėjimą, apie mažą tikėjimą. Kaip atrodo mažas tikėjimas, kas įvyksta, jeigu žmogus turi tikėjimą bent kaip garstyčios grūdelį. Ką galėtų padaryti kalnui, medžiui, na, o kur tie kalnai ir medžiai mūsų yra, tai vadinasi mūsų, kiek mes įsivaizduotume apie mūsų tikėjimą, jis nesiekia garstyčios grūdelio, o dar ką kalbėti apie dar didesnius dalykus, taigi visada mes esame tokie labiau sužeisti žmonės, prie kurių Viešpats prisiartina. Taip pat dieviška kova ir vyksta šioje žemėje regimai,
Ir tai trečias aspektas, kada ir karas yra pateisinamas kai kada. Ir kai kada, ar pateisinamas, arba kai kada mes nežinome karo kilmės tokios dvasinės prasmės arba dievo minties, bet gali būti, kad irgi tai yra skirta bausti piktadarius. Ir labai dažnai tokia bausmė yra būtina, kad kažkokiu tai būdu atsirastų šiokia tokia tvarka žmonių gyvenime. Ir Dievas iš vienos pusės ir tokią bausmę vykdo pačių žmonių dėl tvarkos, iš kitos pusės vėl, kada visuomenių pamatai subraška, ne vieną kartą tai yra įvykę, nors ne visada, bet galbūt tai yra ir priemonė, ir galimybė atsiveria ir veikti pačiai bažnyčiai skelbti evangeliją. Kai žmonės nebepasitiki tuo, ką pasaulis, ką valdovai pasiūlė, o valdovai dažnai pasiūlo mirti, nesvarbu už ką, už kaizerį, ar už kažkokį kitą, už carą, už kokį valdovą, bet už tai, kokie paskui vyksta tie patys generolai, kurie pasiunčia į mirtį, jie paskui gražius paradus organizuoja ir po mirties apdovanoja ten medaliais, ir panašiai, bet iš tiesų žmonės mąstantis, mes matom, ar kiti į neviltį, ir tas po pirmo pasaulinio karo mes matome literatūrą, kokia liūdna yra, nevilties tikrai perpildyta eina, bet kartu žmonės, kurie ant tokios tikėjimo ribos ir kurie pamato, ko verti pasaulio pažadai ir viltys į pasaulio galybės, turi galimybę irgi grėžtis į Dievą ir bažnyčia turi galimybę paskelbti evangeliją ant griuvėsių. Kai kada mums atrodo, kad tokie mokymai apie taiką, apie pacifizmą, kad jie prisideda prie karo mažinimo arba smurto mažinimo. Bet iš tiesų taip nėra, nes kur atsiranda toksai visuotinis mokymas, toksai moralizavimas pacifistinis, tai tokia aplinka prisideda prie smurto augimo. Nes prarandama intencija pačios visuomenės ir valstybės bausti piktadarius. O jeigu piktadaris yra nebaudžiamas, tai nėra Dievo. Tai nėra Dievo tvarka, tai yra žmonių fantazija. Taip. Ir mes matome, kad iš vienos pusės galima kalbėti, kad visi žmonės sutartų, o smurtas ir žiaurumas auga. Ir mes gyvename, man atrodo, irgi tokioje visuomenėje, kur daug buvo kalbama ir yra kalbama apie gėrį, teisingumą, brolybę, bendradarbiavimą, visas, daug kitokių žodžių dar yra, bet smurto nemažėja ir neapykantos nemažėja. Taip. Ir kai kada mums atrodo, kad Dievas per ilgai laukia ir kad Dievas ten kokių piktadarių nepažaboja, bet žinome, kad taip nėra, kad Dievas kai kada leidžia, nežinome dėl kokių priežasčių, kad piktadariai kokių laikinųjų ten bausmių išvengtų, bet visada yra atsiskaitimo diena, visiems ateina ir kaip tas vienas Ukrainos turtingas žmogus, kuris kažkada yra buvo sakęs, kad gyvenimas kaip yra prekybos centras ir jame gali imti visko, kiek nori, absoliučiai visko, nieko savęs nevaržyti. Bet prie išėjimo visuomet yra kasa. Tai tu kol esi tenais, tu kraukiasi vežimus, bet yra kasa irgi, turi kasoje visada susimokėti. Ar ta kasa yra, jeigu Dievas maloningas, tai tas atsiskaitimo kasa yra dar šioje žemėje. Ir suvokiame, ko mums reikia ir ko mums nereikia ir už ką reikia susimokėti, kai ir kai kada skaudokai. O jeigu Dievas jau visai šventoji dvasia nutilo ir atsitraukė nuo žmogaus, tai aišku, žmogus eis iki galo ir tada jau tas atsiskaitimas. Jeigu nusikelia į amžinybę, tuomet jau yra liūdni reikalai. Apie kovas, bažnyčios kova. Vėl yra, kada apie kovas ir karus kalbant, kada bažnyčia įsitraukia į kovą ir bažnyčia jaučiasi lygiaverčiai dalyvaujanti kovoje, tai vėlgi nėra bažnyčios
neturėtų būti bažnyčios darbas ir neturėtų būti pagrindinis bažnyčios rūpestis. Nes bažnyčios kova yra visiškai dvasinė. Ir bažnyčios kovos ženklas ir pergalės ženklas yra mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus pergalė ant kryžiaus. Ir jis jau yra nugalėjęs. Ir šita pergalė mums tokį džiaugsmą teikia, kad jį perkeičia pasaulio maištą į taiką. Ir nors atrodo velnės ir labai didelė įtaka turi, ir to velnio įtakos tikrai negalime sumažinti ir kai kada taip numoti ranką, nes vėl, kada judo išdavystė, mes skaitome, kas įvyko. Velnės įėjo į judą. Taigi velnio vaidmuo irgi labai aktyvus yra tame. Ir diena buvo to didžiojo penktadienio žiauri diena ir tamsi. Tačiau vis dėlto Velykų diena yra pati džiaugsmingiausia ir tai yra ši pergalės diena prieš Šėtoną. Ir mes bažnyčia tą pergalę nuolatos ir švenčiame. Ir mūsų įrankiai nėra kalavijai, mūsų įrankiai negali būti aptarnavimas bendrai su kokiomis nors ten politinėmis jėgomis. Mūsų įrankiai yra žodis visuomet ir sakramentas. Mes žinome, kad viešpats jau yra nuginklavęs Šėtoną, nuginklavęs mirtį. Ir kaip senose giesmėse yra, jis yra tas stipresnis, kuris nuginklavo stipruolį. Stipresnis už stipruolį. Ir tas stipruolis velnas, tai Jėzus yra stipresnis, galingesnis už galiūną. Jeigu galiūnas velnės ir su visku su nuodėme ir mirtimi, tai Jėzus yra tai dar galingesnis. Ir jis yra tas, kuris apiplėšė galiūno namus, galiūno rūmus. Kaip Evangelijoje pagal Luką, kaip apsiginklavęs galiūnas sergi savo sodybą, tada jo turtas apsaugotas. Bet jei užpuls stipresnis ir jį nugalės, tai atims jo ginklus, kuriais jis pasitikėjo, ir išdalys grobį. Taigi tas galiūnas, kuris apiplėšia galingesnis, kuris apiplėšia galiūną ir atima ginklus, tai yra Jėzus, kuris apiplėšia Šėtoną. Tai būtent jisai apiplėšia mirtį. Ir jau grobis, žmonės, jau viskas, jau gyvybė, kuri buvo atimta iš pasaulio, ji per Jėzų yra pasauliui jau yra sugražinta. Ir mes taip per Evangelijos skelbimą ir per sakramentus mes atgauname tai, ką buvome praradę. Ir atgauname gyvenimą, turtus, kurie mums priklausė ir kurie dėl Šėtono buvo, kurie buvo pagrobti. Ir taip mes, kaip matome, kaip Izraelio tauta yra perkeliama iš vergovės karalystės, per didelį vargą, bet išeina Dievo lydima į pažadėtąją žemę, taip mes iš Šėtono karalystės dėl Jėzaus Kristaus malonės esame perkeliami į Dievo karalystę. Ir kaip jau esame skaitę, bet dar irgi galime pakartoti apie Rehabą, taip, kuri išsigelbėjo, padėjusi, nors nebuvo labai, labai dora, jinai savo krašte, tačiau padėjo Izraelio žvalgams ir tai buvo išgelbėta. Taip jinai visa tauta pražuvo, bet jį ir jos giminė išsigelbėjo. Taip pat prisimename istoriją, jau esame apie tai kalbėję kaip gibeonitai, kurie truputėlį ten ne visą teisybę pasakė izraelitams apie save, bet kas įvyko, jie išgelbėjo savo gyvybę ir netgi jiems buvo leista aptarnauti šventyklą, parūpintis kai kuriais šventyklos reikalais. Jie ne tik, kad jie neišnyko, bet jie turėjo tam tikrą dalį su išrinktąją tautą. Tai toks ir mūsų yra žmonių, mūsų gyvenimas krikščionių. Kai mes žvelgiame į išlaisvinimą,
kad mes tu ir gauname tokį išlaisvinimą per mūsų viešpatį, Jėzų Kristų, kuris mums tą pergalę dovanoja. Ir būtent, kad žodžiu ir sakramentu mes nugalime, ne mes nugalime, bet Jėzus nugali ir mes draugė su juo, su to galiūnu, kad viešpats yra galiūnas, taip, tai su juo nugalime ir mes savo priešus. Ir tie priešai yra dviejopi, tai yra vienas priešas visuomet gyvena viduje, tai yra mūsų kūnas su viskuo, kas jame yra. Ir du priešai yra išorėje, tai šetonas ir pasaulis. Ir ta kova, ji yra aktyvi kova, nes tie priešai mus puola. Ir kol mes alsuojame, tol ta kova vyksta. Ir todėl krikščionims irgi, krikščionis priešinasi daugeliui praktikų ir viduje, savyje ir pasaulyje. Stabmeldystėms, žudimams, blogiems dalykams ir taip, kai kada irgi visuomenėje, kai kada kokį žodį taria, kad Dievo tvarka, kažkokia bent Dievo tvarka būtų, atskleistų, kad apsaugoti gyvybės, apsaugoti kitus žmonės nuo pasmerkimo ir nuo blogų praktikų gyvenime. Ir tai yra tokia pati veikla, kaip tik tai dvasinėje plotmėje, kaip Izraelis turėjo naikinti tai, ką darė kananiečiai. Ar Izraelis viską padarė, ką Dievas buvo liepęs? Ne. Ar mes krikščionis viską padarome? Dažnai ne. Irgi mes labai daug ir savo gyvenime padarome kompromisų, bet kartu ir kompromisų santykėje su pasauliu, bijodami, kad mūsų nepalaikytų per daug tamsiais, nemoderniais, arba kad kažkas, ai, nieko tokio, pažiūrėk, kokie faini žmonės čia, protingi žmonės čia, geri žmonės čia, apdovanoti čia, kultūringi čia, nu negi mes dabar su savo šitais viduramžių prietarais kažką turime. Žinoma, ir turime pulti ir pamatome, kada kokį nors krikščionių, kuris iš tiesų visiškai nemandagiai draskosi ir visi kiekvienam sutiktam grasina pragaru ir dar kažko. Tai žinoma, ta kova nelengva, bet įvyksta. Įvyksta ir įvyksta ir visuomet už mus pačius, bet taip kova vyksta ir už kitus žmonės. Ir mes turime, kaip bažnyčia ir kaip krikščionis, taip pat ir dalį toje kovoje. Nors Jėzus pats kovoja, bet dažnai ta kova vyksta dažniausiai per žmonės. Per žmonės, per žodį skelbiamą, per sakramentą ir per liudijimą, per laikyseną. Ir tai yra nuolatinė, kiekvienas krikščionis jau šioje atveju yra irgi visuomet nėra krikščionio, kuris nebūtų priešakinėse tos kovos linijose. Ir kartu ir skausmus patiria, kartu ir pergalės džiaugsmus patiria. Bet dar kol gyvename, to kova vyksta. Tada pergalės giesmė, jos ir grožis yra, kad žinome, kad kaip Mozė, kaip Izraelis nugalėjo, taip ir mes žinome, kad tikrai nugalėsime. Ir jau esame nugalėję, nors tą pergalę tokia, dar esame, kaip Paulius sako, moliniai indai, dar trapus, dar bėgimo nepabaigėme, dar pergalės vainiko neturime, bet su tą viltimi gyvename. Ir ten, kur mes silpni, mes tikime, kad ten viešpats yra stiprus. Ir kur mes ne visai gailestingi, žinome, kad viešpats ten yra apstus gailestingumo.